Sveiki, gyvi, 22 pamoka. Na, prie to pamokoje sakiau, kad reikės būtinai žiūrėti šią ir dar sekančią. Na, nesakiau tiksliai kiek, bet iš tikrųjų tai bus prita šita ir sekanti pamoka, jos labai glaudžiai susiję, tad jeigu nematėte pamokos, kuri buvo prieš tai, būtinai pasižiūrėkite, būtinai. Ir žinoma, būtinai žiūrėkite sekančią. Gerai, na, kas buvo nuo sekančios pamokos, ką aš pakeičiau, tiesiog mano paddingą palikau basicą 20 pikselių. Tai yra 20 iš visų pusių ir norėčiau šiandien pašnekėti apie border. Kas tas border, paklausti, ne? Na, borderis iš tikrųjų yra būtent dabar matome mūsų tiesiog ryškų, kaip sakant, rėmelį, bet na, jis neturi lyg ir rėmelių, o border būtent tos rėmelius ir padarys. Taigi, na, iš tikrųjų atrodytų, reikėtų parašyti border 2 taškas ir kokiu ten, tarkim, storumą, ne? Bet realiai borderis turi 3 opcijas, kurias visą laiką reikia jas visas 3 naudoti, nes kitaip, na, tas borderis tiesiog neveiks. Gerai, pirmoji borderio opcija būtų border color. Color, tarkim, galim, na, prie raudonos, koks teiktų, geltonas turbūt. Yellow su 2 lairašas ir su 1. Na, pažiūrėsime toliau. Taigi, antra borderio opcija. Width. Width bus, na, tarkim, 3 pikseliai. Ir border paskutinė opcija būtų style. Tų style yra labai daug. Solid pagal nutylėjimą yra solid, na, tiesiog paprasta linija, bet aš noriu padaryti kažką kitokio, pavyzdžiui, dešt. Tai būtų brūkšniuota. Na gerai, išsisaugom. Ir kaip matote, būtent mūsų tas borderis, remelis, na, ko gero, aš gal pakeisiu kitą spalvą, nes nelabai matosi, tiesą pasakius. Na ir tai nelabai matosi. Na, esmė, kad aš padariau būtent, aš gal padariau per daug stambų, na, nesvarbu, esmė, kad tai yra spalva, būtent žalia rėmelio spalva, tai yra storumas with būtent tų brūkšnelių ir tai yra kokios stilius tai būtų, tai, na, tarkim, brūkšneliai, dešt, kaip sakant. Aišku, noriu pasakyti dar vieną dalyką, kad galima būtent, tai nebūtinai turi būti visas aplinkui toks pat. Gali būti, tarkim, viršus vienodas, apačia kitokia, šonai dar kitokia. O galima padaryti tik tais būtent kažką, na, tarkim, tiesiog apačia arba tiesiog viršų. Jeigu aš, tarkim, norėčiau padaryti, na, tarkim, padirbėsim tik su apačia. Todėl tuo metu rašysime border, brūkšnelis ir parašom grinai, su ko dirbsim, tarkim, su bottom. Apačia, brūkšnelis ir tada jau ta opcija, 1 iš 3. Na, pridėkime nuo color. Darysime blue. Kas toliau? With. Na, užteks 2 pikselių, manau. Ir kas čia dar liko? Style. Dešt, nu, pabandom duoti taškuotą. Gerai, saugome. Ir pagal idėją dabar apačioje turėtų būti tas borderis, kurį mes ką tik sukūrėme. Na ir kaip matote, jis yra apačioje. Aš pabandysiu pritraukti, kad jums geriau matytųsi, nes realiai labai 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 smulgiai čia gaunasi. Na, bet esmę pagavote, kaip čia viskas vyksta. Matote, dabar yra tik tais apačioje. Šonų ir šaus nėra. Taip pat galime, va, tarkim, jeigu norim viršų padaryti, tai viską tą patį. Na, galiu iš tikrųjų parodyti, kaip ir viršų padaryti. Tik aišku, turėtumėm pakeisti šitos dalykėlius. Na, nurodyti, kur tiksliai. Gerai. Kelis nustatymus. 2 pikseliai. Na, čia galim padaryti 4 pikselius. Ir vėlgi dešt. Na, yra ten, galime tiesiog solid palikti, kuris bus tiesiog linija. Na, ir kaip matysite,
aš paigaišiu tik viršų ir tik apačią, šonai nepaliesti. Na, čia jau yra skonio reikalas ir kaip jau padarysite, taip ir bus, bet esmė, tai yra labai lankstus reikalas ir galite grinai keisti palei save ir kaip norite ir ką norite būtent. Nebūtinai turi būti visas kvadratas, kaip sakant, borderiuotas. Gerai, judame prie kitos pamokos, kur šnekėsime apie margin. Taigi, sakau, sekanti šitą ir prie tą pamoką yra labai galaučiai susiję, todėl nepraleisite nė vienos. Daugiau informacijos rasite mano tinklapyje.